Ну, шляда возьмешь. Да. Подпись это указ тебе. Подпись. Bernardai, paimk už rato, kurio nors ir pasuksim. Priekį važiuojam. Ana pusė gerai? Čia. Nu ką, Galiuksas grįžo namo. Nepraeis ir dvi arba tris savaitės bus kaip naujas. Pamatysim. Bet aš nieko nepridarėjau. Bet tu dabar aš turėsi nuo. Nusteigęs darbą. Tai sūnus Palaidūnas sugrįžo Toyota Gazoo Racing Baltics bazėje. Grįžo su visa lietuvių technika. Tai va, tai yra Tomo Jančio automobilis, Bagiukas nakvos ir kaime Valdo Valiukevičiaus ir iš esmės tikrai, na, suvažiavo visa lietuvių technika. Nuo kitos savaitės mes jau pradedam išrinkinėti Galiuksą, defektuotis, kas jam yra nutikę. Neturim per daug laiko, nes jau balandžio pabaigoje yra Ispanijos Baja, kuriai mes turime būti pasiruošę. Tai tiek aš, tiek Galiuksas turės būti gatavi. Taip kad pirminė darbus. Nu ką, liudesys mūsų bazėj. Dažniau būna kitokios aplinkybės truputį. Na bet ką, kipsim darbus ir susitvarkysim. Laukia nemažas iššūkis, turbūt jų netrūksta niekada. Po savaitės kitos jau, manau, jau bus daug daugiau naujienų. Gal naujienų tai greičiau, bet tokių konkretesnių veiksmų jau detalių užsakysim ir pradėsim surinkinėti. Tai manau, kad tikrai baja busim pasiruošę į Ispaniją.